Sveiki, su jumis ir vėl vienas kedras. Apie amerikietišką mac and cheese receptą esu tikra girdėjo daugelis iš jūsų. Neslėpsime, pagaminti veganišką šio patiekalo versiją yra šiek tiek sudėtingiau, tačiau skonis šis receptas neatsilieka nuo tradicinio. Jame naudosime daug maistinių mielių, kurios ne tik turi daug B12 grupės vitaminų, ypač reikalingų besimaitinant tik augalinės kilmės maistu, tačiau ir folio rūgšties, cinko bei geležies. Makaronus sunkiai įsivaizduojame be sūrio, tačiau mielės bus puikus jo pakaitalas. Daugiau apie šį patiekalą ir jo naudą organizmui kviečiame paskaityti aprašymę. Skanaus!